Pamokos tema – grafinis f nuo x lygu a ir f nuo x lygu g nuo x sprendimas. Šiandien sužinosite, kaip grafikai gali padėti spręsti lygtis. Panagrinėkime pavyzdį. Grafiškai išspręskime lygtį x kvadratu lygu 2. Koordinačių plokštumoje nusibraižome funkcijos f nuo x lygu x kvadratu grafiką ir tiesę y lygu 2. Kaip braižyti funkcijos x kvadratu grafiką, aptariam